Nu ką, bilietų pardavimas įsibėgėjo. Labai smagu, kad toks yra susidomėjimas, entuziazmas iš jūsų. Labai ačiū. Pagrindinis klausimas, tai ką gaunu, ar visose tose seansuose, kas yra pardavimo, ar aš būsiu, nes seansų yra visai nemažai, tai taip, būsiu, kaip ir kartojausi. 16 diena Vilnius, tai kiek ten seansų yra, tiek aš jose ir pasirodysiu. 17 diena Kaunas, nors yra ir Vilniuje, bet aš būsiu Kaune. Ir 18 diena Vilnius ir Kaunas ir visi kiti miestai, bet aš pas būsiu Vilniuje 18. Tai kiek seansų, tiek visur ten ir pasirodysiu. Tai labai smagu, ačiū, ačiū, kad domitės, ačiū, kad žiūrit. Norit peržiūrėti, tai ir tada dar gaunu klausimų dėl visų kitų miestų, tai per visus kino teatrus, ten Apollo, Multikinas, Cinamonas, Dainava, Gargždai ir panašiai, taip pat bus rodoma, tik tais jau nuo sausio 19 dienos ir jau be manęs. Tai dėl to aš ir dabar ir akcentuoju pagrindę tas iš ankstinės premjeras, kas bus tik tais Forum Cinemas. O paskui jau rodys visose kitose miestuose, tai don't worry. Ir paskui, jeigu jie patikslinsiu dėl užsienio, kokiose miestuose ir kada daugiau mažiau rodys užsienį, bet tas turėtų būti apie vasario mėnesį, nes užsienis dažniausiai truputį vėliau pradeda rodyti. Dar dėl šito patikslinsiu, nebijokit. Ten Anglija, Švedija, Čikaga, Majamis, Amerika, žodžiu, ir Olandai, žodžiu, visi kiti miestai, šalis dar bus patikslinta. Dabar lėkiu truputį iki kramo, nes reikia įrankių. Pagalvau, neverta čia pirkti, nes principė tik tais va keliom dienom pasinaudoti, paskui vėl gražinsiu, tai geriau įsinuomosiu. Ten ir suktuku truputį ir tokių šepečių išsivalyti angarą. Nes jie ten beveik kiek pasirinkimo turi, kiekvienam čia vos ne mieste Lietuvos. Tai galvoju, užsuksiu, pasimsiu truputį. Marius laukia kaip tik angarė, irgi darbuojasi prie lentelių. Aš irgi šiandien pasitepliosiu. Bagažinę atlaisvinau, tai turėtų viskas tilpti. Bagažinė. Auto. Tilps, tilps. O, energijos sulčių. Iš Lietuvo. Gerai. Sveiki, kolektyvas. Atrodo, jau turėjo būti užsakymėlis, ne? Jo, yra užsakymas. Viską sukeliu jūsų perdavimo aktą ir įsiūsim pasirašyti mobiliojo parašą. Ai, gerai. Gerai? Jo. Tai tada dabar važiuokit aplinkui. Jo. Kada aš išėjau, ateisiu išduoti įrangą. Ok. Gerai? Ok, gerai. Starta. Nu, man lapo čia nereik pasimta, ne? Ne, viską elektroninį, okay. Elektroninį paštą gausiu. Gerai, lėkiu. Čiau. O, bandysim. Turėtų tilpti, aš manau. Turėtų, sutalpinsim, jo. Pastumdysiu čia. Nu jo, kai nėra jokių mechanizmų super. Nu va, ir rankėlių turim. Funkcinį įsipjaut kvadrato atgrindyse. Siaurą pjūklį ten paskui. Ir turim saulutę. Bet saulutėje reikia energijos sulčių. Va, mūsų saulutė. Irgi pasiėmėm. Tiksliau, anksčiau buvom ją pasiėmę. Kad stogas truputį atitirptų. Šiandien planas yra pasibaigti teplioti impregnantų lenteles. Šitas, nes paskui Marius jau pradės užsukti, o dabar toksai apie nulį, nu toks sau. Tai biškį duosim šilmelės. Toks netipinis prietaisėlis. Žinau, kad geras vaizdas matyti pilomą kurą. Bet jį reikia užkurti geriau pradžiai laukia, nes pradžiai tokį dūmą metą. Tai labai tos dizelio kvapas. Paskui jau nebe tai, bus galima vidus nuoti. Ja, tas pirmas toksai, jisai dūminis būna. Paskui jau baigsis tai ir jau gerai šildys. Tada stupsim į vidų.
ką, laukiam, kol įsibėgės ulutė, o mes kimam į darbus. Jeigu yra poreikis kažkokį daiktą trumpam pasinaudoti ir nesuk galvos, kur paskui įdėti, tai kramo šito, o, lazeris. Kramo šito jums gali pagelbėti, tai pridedu nuorodą, kur galite rasti įrankius, kur įsinomuoti ir jo, viskas patogu ir greita. Tai ir bėga laikos. Tarp statybų dar visokie renginiai. Šiandien važiuoju kažkokį renginį Vilniuje. Reikia dalyvauti. Neatsimu net kaip vadinasi. O paskui susitinku su Bružu. Nes derinom, kad būtų fainai per raudoną kelimą. Kad galėtų jisai pravesti tokį kaip ir pristatymą. Kai visi žmonės susės į salę. Į savo kėdės tai bus visai fainai. Tai šiandien susitinkam vakare Vilniuje su juo. Apsiderinsim visą scenarių, planą. Bus good. Svoriu saugą. Bum. Matau, 17 dieną Kaune jau baigė išparduoti. Jo, beveik visi sensai pilni. Kur yra parašyta, kad susitikimas su manimi, tai vadinasi, aš tam sensi ir būsiu. Ir, jo, Vilniuje raudonė, raudonam kilime bus 3. 3 sensai, pirmas tas pagrindinis, paskui šitose irgi taip pat aš būsiu. Žodžiu, kur parašyta, ten aš ir būsiu. O nuo 19 dienos jau pasileis. Kaip ir minėjau, visose kino teatruose, tai ne tik Kaunas ar Vilnius, bet ir visi mažesni miestai, tai tiesiog sekite kino sales, kino puslapius ir ten mes tikrai turėtumėt pamatyti jau banerius. Daiktai beveik sukrauti mano, viskas Zelandijai paruošta, liko tik tais dar užsisakiau keletą GoPro priedų. Ir viskas, visa kelionė bus filmuojama su Sony ZV-1, tai jeigu jūs sekėte ir žiūrėjote mano Indonezijos kelionę, tai buvo viskas nufilmuota ta kelionė su šita kamerytė. Aš an jau dar užsidėjęs plačiaką tokį, tai jisai truputį praplečia vaizdą. Pusivelnio. Jo, tai jinai bus mano pagrindinė kamera. Kaip ir ant visų kamerų, taip ir ant ZV turėsiu va štai šį mažą mikrofoniuką, lavalierių, kur jisai tiesiog yra sukarpytas. Nes lavalierius tas prisegamas, kur gal matot, kokiose būna podcastuose, jie šiaip skirti tokiam interviu. Bet jeigu tu tos 1.5 metro susitrumpini iki 3 centimetrų kokių, tu turi labai tokį kompaktišką mikrofoniuką prie savo fotiko. Tai šitas jau pasidaręs jau nuo kokių 19 metų ir visai man gerai jisai veikia. Tai tas lavalieris man toksai vietoj shotgun'o, kuris būna ant kameros didžiulis, tas dead-cat'as, tai vietoj jo tiesiog mažas lavalieriukas. Ir garsas nėra super, bet tikrai geriau už originalų integruotą mikrofono fotikę. Nu, kaip atsarginė kamera, pas mane bus GoPro, čia yra 9, bet aš turiu 11. Tai imsiu 11 kaip atsarginę kamerą, kur bus labiau kažkokia action vaizdai, dar kažkas. Čia man atrodo 8, jo 8. Čia mano antroji GoPro. 6. O pati pirmoji
šitą. Hero 3. Jo. 15 metais mes ją nusipirkom su broliu. Dar jūs veikia. Tik reikia pakrauti. Dar gavau klausimą dėl mano kelionės sekimo, nes pavyzdžiui, kas sekė Atlantą, tai buvo Garmino linkas, kur jūs paspaudę galėjote matyti mano lokaciją. Tai šito dalyko aš nedarysiu ant dviračių kelionės, aš tą Garminą turėsiu, bet aš jį naudosiu tik tais, jeigu naudosiu, kai kopsiu kažkokį kalną, ugnikalnį. Ir tiesiog va tą maršrutą aš jį aktyvuosiu ir tada jau tas mano taškas bus ne kas 4 valandos, kaip buvo Atlante, bet galima pasidaryti iki 10 minučių, tai kas 10 minučių išsiunčia mano lokaciją. Jeigu klausia, ar Stravoje bus galima pamatyti, ar aš naudosiu Stravo, aš manau, Stravo iš jūsų yra baterijos tik tais eikvotojas. Jisai gerai, kad tu esi čionais kažkur prie savo namų keliauji, mini dviratį. Bet kai tu susiraši ilgą kelionę, tai jis labai daug ir interneto ryja, ir baterijos ryja. Nieko gero iš Stravos. O kad tenais tą maršrutą įkelsiu, kažkiek žmonių pamatys, man kažkaip neimponuoja. Tai aš Stravos tikrai nenaudosiu ir turbūt tiek žinių. Bet mano visas maršrutas yra sudėtas. Google Maps'uose galėsiu paskui juo pasidalinti, aš dar gal jį truputį pasikoreguosiu. Jo, jisai visas yra pas mane pakurtas su taškais, lankytinom vietom ir panašiai, tai aš paskui galėsiu juo pasidalinti, gal kažkam bus aktualu pasižiūrėti, kur, pro, kaip ir važiuosiu aš. Yra net ir tokių vietų, kur net Google Maps'as nėra pravažiavęs, bet iš Street View įmanoma pasižiūrėjau čionais numinti iš taško A į B, iš B į A tiksliau. Čia man ir kaip įrodo maršrutėlį, bet Google'as man jisai jau nebrėžia linijos, nes čia pėstute turbūt yra žmonės praėję. Tai tas keliukas daugiau mažiau taip atrodo. Ir paskui jau taip išsiplečia. Bet bus šitam keliukui nemažai va tokių, jo, tokių siaurų pravažiavimų, praėjimų, tai nu atrodo kaip Jurassic Park. Kai kur turbūt reikės stumtis, kai kur mint pedalus, tai laukia tokia įdomesnė ir visai nelengva atkarpa. Ir pro tiltelius, žodžiu, bus super. Ir jau 5 savaitės, jei neklystu, kaip nuo šio, kasdieną. 4-5 kartus per savaitę į salytę. Tai visai neblogai. Masė grįžta, savijauta gera grįžta, viskas gerai, važiuojam į priekį. Tai šiandien tiek, sustiksime greitai. Jei nesustiksime, tai palinkėsiu visiems gražių švenčių, jaukių kalėdų. Dar manau, tarp kalėdų ir naujų metų atsiras mano vlogas. Ir bet kokiu atveju visiems geros savaitės.